Sveiki, jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šiandien. Mūsų rajono mokiniai supažindinti su policijos pareigūno profesijos subtilybėmis. Dešimtis tūkstančių litų iš rajono biudžeto už aplinkosaugininkų nesugebėjimą ar nenorėjimą dirbti. Kokie gražiausi ir įsimintiniausi renginiai skirti Maironio metinėms vyko mūsų krašte. Rytinė mankšta – kelias į gyvenimą be ligų. Misija – ginti, saugoti, padėti. Taip vadinasi, nuo šių metų lapkričio mėnesio pradžios Šiaulių apskrityje vykdomas prevencinis projektas. Šio projekto tikslas – formuoti nuomonę apie policiją kaip apie profesionalę, atvirą, geranorišką ir pasitikėjimą keliančią instituciją. Šiandien su policijos pareigūno profesija bei atliekamų darbų supažindinti ne tik prezidento Jono Žemaičio gimnazistai, bet ir kitų mūsų rajono vidurinių mokyklų baigiamųjų klasių moksleiviai. Šiaulių apskrities vyriausiųjų policijos komisariato pareigūnai, ekspertai, kinologai, patruliai, tyrėjai supažindino moksleivius bei pedagogus su policijos pareigūno profesija, turimomis darbo priemonėmis, darbo specifika, sąlygomis tobulėti, pareigūnų laisvalaikiu. Moksleiviams demonstruotas mobiliojo būrio pareigūnų pasirengimas tarnybai bei kinologų su šunimis pasirodymas. Po paskaitos kiekvienas turėjo galimybę pabendrauti su specialistais, paliesti ir pabandyti policijos specialiasias priemonės. Na, mūsų pagrindinis šios misijos tikslas – ginti, saugoti, padėti – yra supažindinti mokinius, 10, 11, 12 klasių moksleivis ar apskritai jaunesnius moksleivis su policijos darbu, su policijos turima įranga ir kad moksleiviai, kurie mokosi mokykloje, savo ateitį susietų tiesiog su pačia policija, su policijos darbu. Sakykite, kaip bendrauja moksleiviai, ar nori klausinėti, nori įsitraukti diskusijas ir panašiai? Na, kaip ir kiekvienam turbūt renginiai, pačioje renginio pradžioje būna mokiniams sunku gal adaptuotis prie mūsų, gal tiesiog gazdina uniformą ar kas, bet visą laiką renginio pabaigoje, kaip sakyti, prašome, užduodama klausimą, ar nori kas pabendrauti, tai pasilieka, nori bendrauja, matuojasi lemenės, turima įrangą, apžiūri spec priemonės, paklausia, kur jos naudojamas, dar ko nepasakoma per patį renginį, tiesiog po renginio dar būna paskas patikslinama. Sakykite, kokius miestus jau apkeliavote ir kur dar ruošiatės vykti? Na, mes dabar važiavome per Šiaulių apskritį ir pats pirmasis vizitas buvo Radviliškio mieste. Po Radviliškio aplankėme ir Pakruojį, ir Joniškį, aplankėme ir Kuršėnų gimnaziją. O toliau mūsų tikslas tai yra aplankyti, kaip sakyti, supažindinti Šiaulių miesto mokinius, Šiaulių miesto gimnazijas, taip pat vat, būtent su šito projektu. Šiemet Maironio apdainuota Raseinių žemė net keletą kartų kentėjo nuo į aplinką išsiliejusių naftos taršalų. Jau regis vasaros pradžioje įvykus nelaimiai Viduklyje, kai prie geležinkelio stoties ilgapirščiams supjaušius stovėjusias cisternas išsiliejo naftos taršalai, rajono aplinkosaugininkai turėjo imtis atitinkamų priemonių, kad tokios istorijos nepasikartotų. Tačiau praėjus vos keliems mėnesiams istorija pasikartojo, tik šį kartą kitame rajono kampelyje, Ariogalos seniūnijoje, Kajėnų kaime, netoli Vaizdingo piliakalnio, šalia kelio į Milašaičius. Spalio viduryje išpilti naftos produktai ir vėl metalo vagiai supjaustė metalinę talpą ir į gruntą išsiliejo nežinomos kilmės naftos produktai. Teršalai išplito apie 3 arų plote. Pagal įmonės registrų centro duomenis užterštas valstybės žemės sklypas. Į aplinką išlietus naftos produktus turės išvalyti Raseinių rajono savivaldybė. Kajėnų kaime Ariogalos seniūnijoje įvykus nelaimė, kada įsiliejo naftos produktai į aplinką. Jūsų tvarkymui savivaldybė yra išrašyta sąskaita už 54 387 litus už pačių naftos produktų surinkimą. Taip pat dar kainuos ir gruntų išvežimas, išteštų gruntų išvežimas. Ten suma skaičiuojama kažkur, kad bus apie 40-50 tonų, tai kainuotų apie 29 tūkstančius grubiai. Visų gautus apie 84 tūkstančius. Savivaldybė kreipsis į aplinkos apsaugos ministeriją, kad dalį išlaidų padengtų jie. Planuojama, kad savivaldybė reiks prisidėti apie 30% kažkur taip. Kaip seksis darytis, dar čia ateities klausimas. O kieno žemė pagal registrų centrą, tai yra savivaldybė? Valstybinė žemė.
ta žemė įeina į Dubysų regioninio parko teritoriją. Tai, sakykime, tai dabar, kodėl savivaldybė turi mokėti už šitos darbus, kodėl, sakykime, vis dėlto tai yra aplinkosaugininkų darbas, stebėti, sakykime, tą situaciją galų gale tvarkyti, ar ne, jie mus baudžia, kada mes mašinas pasistatom prie vandens telkinių, tačiau kai atsitinka tokios ekologinės nelaimės, kažkodėl griūna šitos išlaidos ant visų rajono mokėtojų pečių. Dėl šių bei dviejų atvejų, tai yra Viduklės seniniai įvykus nelaimė ir Ariogal seniniai, kur minėtoje vietoje įvykus nelaimė. Apie šiuos židinius dar 10 metais buvo aplinkos apsaugos agentūra Raseinių skyriaus įspėta raštu savivaldybės, kad yra tokie židiniai, kad kyla pavojus, gali tai atsitikti, kas atsitiko, bet jie kažkaip nesureagavo. O pagal veikiančius įstatymus, tai kada įvyksta nelaimė tos savivaldybės teritorijoje, tai savivaldybė turi imtis priemonių ir sutvarkyti. O po to dėl apmokėjimo spręsti jau klausimas. O aplinkos apsaugos departamentas tada kokią funkciją atlieka? Nu, jie turi tai židiniais rūpytis, kai jau nebūtų, kai jie būtų likviduojami. Ir tas Raseinių agentūros aplinkos apsaugos reagavimas toksai keistokas man yra aplamai. Kada įvyko rastas, sakykime taip, ne vietoj susandėliuoti žuvies riebalai, tai labai aktyviai agentūrai tą reikalą įsijungė, kontroliavo turbūt kiekvieną žingsnį, iš pradžių neleido išvestuos riebalus, paskelbdami, kad tai užteršta aplinka 10 000 kartų, po to neleidomų gruntų tvarkyti, ėmė tyrimus iš žemės, iš gruntų. Dabar mes jau turime oficialius atsakymus įmonė mūsų Raseinių vandenis, kad ten jokios taršos nėra, tiksliau neviršė jokių normų. Šiandien jau viskas yra sutvarkyta, o kada įsiliejo naftą, tai visi turbūt supranta, kad tai kenksmingos medžiagos, kad tai įgrumta kasdienas gėrisi vis giliau ir giliau. Tokios veiklos aktyvios mes tikrai nematėme. Ir šiandieną, mano žiniomis, nėra paimtos gruntų mėginiai, kokia tarša padaryta gruntui. Tai agentūros toks darbas, kai kuriais klausimais kelia labai abejonių. Ir atsakomybės jie, aš kaip suprantu, neneša jokios, ar ne, nes, sakykime, jau Viduklės pavyzdys parodė, kad gali būti tokių nelaimių. Jo, buvo įspėta. Aišku, kažkokia atsakomybė neša už darbo prastą kokybę ir taip toliau. Aš galvoju, kad jo vadovybė tai įvertins ateityje. Šiandien Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centre vyko seminaras, kurio tikslas buvo priminti, o nežinančius supažindinti, kaip rytinė mankšta gali pagerinti mūsų sveikatą. Reguliariai ir tinkamai atliekama rytinė mankšta bei savimasažas, tai yra išties vaistas nuo ligų bei kasdienė energijos dozė mūsų organizmai. Būtent apie tai vyko seminaras, kurį vedė sveikatingumo organizatorė Irina Terminienė bei masažistė Vilma Lapkauskinė. Susirinkusiems buvo paaiškita ir parodyta, kaip tinkamai atlikti savimasažą bei mankštos pratimus. Atvykti kviečiame visus norinčius išgirsti ir pasimokyti savi masažo, sužinoti, kas aplamai tai yra masažas, mankštos ir aplamai savo paties kūno sveikata, priežiūra, tuo pačiu ir sielos. Kas tai sakykite yra savi masažas? Savi masažas, kaip jums paaiškinti, kada žmogus pat sau atlieka masažo tam tikrus pratimus, metodais tam tikrais, gerina savo paties fizinę būklę. O sakykite, kokie yra vat, ir tos pačios mankštos, ir savi masažo, kokie yra galbūt privalumai pagrindiniai, kuom tai yra gerai, kuom tai yra naudinga? Pirmiausia, tai kaip ir mankšta ryte, tai taip ir savi masažas gali būti atliekamas. Ir tai tiesiog ir nuotaikos pagerinimui, ir pabudimui rytiniam, ir kraujotakos gerinimui, ir limfos tekėjimo gerinimui, ir nuovargiui mažinti, jeigu ten po kažkokių sunkesnių darbų, ir miegui gerinti. Tai yra tiesiog mankšta, tik tais šiek tiek kitaip. Sakykite, ar galima teikti, sugirdėjusi, kad reguliariai atliekama tiek mankšta, tiek savimasažai. Tai iš tiesų yra galbūt kelias į sveiką gyvenimą, kad daug rečiau yra ligų susirgama ir panašiai imunitetas įgaunamas.
Be abejo, kad taip. Be abejo, taip. 2012 metais didžioji dalis renginių buvo skirti mūsų krašto poeto Dainiaus Maironio 150-osiams gimimo metinėms paminėti. Taip jau sutapo, kad šie metai buvo ne tik Maironio, bet ir muziejaus metai. Todėl Raseinių krašto istorijos muziejus turėjo gana daug veiklos ir svarbių progų. Iš tiesų, taip jau sutapo ir tokie 2012 metai išbandymai buvo Raseinių muziejininkams, o ir apskritai Lietuvoje visiems muziejininkams, mums ypač, kadangi 2012 metai buvo paskelbti poeto, prelato Jono Mačiulio Maironio metais ir Lietuvoje paskelbti muziejų metai. Nes kaip tik tai 12 metais suėjo 200 metų, kai Lietuvoje įsteigtas pirmasis muziejus. Tai yra Dionizo Poškos baubliai. O jeigu kalbant apie Maironį, tai iš tiesų ypač turiningi 12 metai renginiais, kūrybiniais projektais, darbais minint Maironį. Ir galėčiau tiesiog iš širdies pasakyti, kad šiemet Raseiniškiai, visi Raseiniškiai pasistengė, kad atgimtų Maironis Raseiniuose. Ir Maironio tėviškėje Bernotuose ir Pasandravy, ir pačiose Raseiniuose, ir Betygaloje, kur yra Maironio parapija, ir visuose rajono mokyklose, kultūros įstaigose. Na, tokie garsiausi ir didžiausi renginiai, tai vardinčiau tris projektus. Kraštiečių Algirdo ir Marcelijaus Martinaičių kūrybos vakaras Pasandravyje, pasitelkus Šiaulių valstybinį chorą Polifoniją. Tai buvo premjera skirta mūsų kraštiečiams Martinaičiams ir poetui Maironiui. Antrasis momentas vasara, tai kompaktinės plokštelės Maironis ant aukuro širdį nešiau pristatymas Bernotuose ir aišku leidyba. Trečiasis momentas, turėčiau minėti jau ketvirtąją Respublikinę tautodailės parodą konkursą, skirtą Maironio 150-osioms gimimo metinėms Tu, jo numylėta tėvynė, kur dalyvavo 29 tautodailininkai iš visos Lietuvos ir pristatė kiekvienas po tris konkursinius darbus. Visą rugsėjo mėnesį čia muziejoje vyko. Vainikuojantis renginys spalio 6-7 dienomis, 6-ąją buvo kultūros centro organizuotas tradicinis chorų festivalis Dainuojam Maironiui, o spalio 7-ąją dieną rinkomės visi Pasandravyje ir šventėme Maironio 150-asias gimimo metinės. Pavadinę tą renginį buvome ir galvojame, kad mums pavyko atspindėti pavadinimą Pasklido giesmė po tą šalį toli. Tai galvoju, kad Raseiniškiai, jeigu viename renginyje nedalyvavo, dalyvavo kitame. Jeigu nedalyvavo nei viename, skaitė spaudoje, matė per televiziją ir jūsų televiziją, girdėjo tikriausiai šaukinius ir Maironio poeziją per Lietuvos radiją, nacionalinį radiją ir nacionalinę televiziją. Galvoju, kad ir dabar užėję į muziejų ras, jeigu dar suskups, ras ženklus Maironių 150, o ir užėję Raseinių savivaldybę, ten ras unikalų projektą, kur atžaliečiai, Raseinių atžaliečiai su mokytoja ekspertė Danutė Raseinių garbės pilietė, Danutė Bajorinaitė, išleido gražiausius plakatus atmintis Maironiui. O ir kiekvieną dieną, eidami per Raseinių parką, pamatys, kad aukso raidėmis užrašyta Maironis. Nors didieji metų renginiai muziejuje baigėsi, tačiau įvairios parodos tebevyksta, kuriuose visada esate laukiami. Ar jau suplanavote, ką veiksite šeštadienį? Dar ne? Mes turime jums pasiūlymą. Visi ko gero prisimenate vaikišką eilėraštuką, glutės karotą, glutės žalia. Tai štai šiandieną kaip tik jau mūsų centrinė Žemaičių aikštė yra puošiama
eglutę. Ir mes visiems brangiesiems Raseinių krašto žmonėm norim priminti, kad ji įžiepta, beje, naujų šiemet rūbų bus šį šeštadienį 16 valandą. Taigi dabar pravažiuodami ar praeidami tiesiog pasidžiaukite gražią žalią skarę. Na, o pati šventė įvyks šeštadienį, taigi kviečiam sudalyvauti. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums buvome parengę šiam kartui. Su naujausiomis žiniomis susidėmėsiu lauksime jau rytoj lygiai 18 valandą.